Jau paminėjot, kad Jupiteris paliks Vėžio ženklą. Vėžio ženklą jau šiais metais paliko Baltasis Mėnulis. Ir kas Baltasis Mėnulis ar ne, angelų apsauga, visas gėris, grožis, Jupiteris vėlgi didžioji laimė. Ir staiga šitos dvi gražios planetos kitais metais palieka Vėžį. Tai kaipgi vis dėlto dabar tam Vėžiui tvarkytis ateinančiais 26, kai dvi pagalbininkės ištarė sudie? Vėžys jausis puikiai. Jis tiek daug gavo iš Balto Mėnulio, iš Jupiterio, kad jis jausis laimingas, kai Jupiteris pasitrauks, nes Jupiteris jis toks irgi labai stipriai aktyvinantis. Ir aš taip įtariu, kad jau pavasarį jau Vėžys sakys, kiek galima, jau norime poilsio. Kiek galima to džiaugsmo. Ir kiek gali mūsų varinėti, nes tas Jupiteris vis kažkas savam ženkle, vis naujos galimybės ir tu negali tokios geros progos ir tu tą darai, visko griebiesi ir viskas sekasi ir ateina kažkoks toks momentas, kad tu sakai, jau viskas, jau per daug. Tai vat nuo Liepos mėnesio įeina į Liūtą, o Liūto ženklas šiaip jau yra Vėžiam labai naudingas. Tai jų ramybės, naudos, gausos, sotumo ženklas. Viskas, ko reikia Vėžiui. Manau, kad metai Vėžiui tikrai bus geri, laimingi ir sėkmingi. Ir tai, ką jie sumanė ir nepavyko įgyvendinti pirmą metų pusę, puikiai susidėlios antrą. Jau kas Vėžiai tikrai pretenzijų tikrai neturėtų turėti, viskas ten bus gerai. Daug detalesnius aprašymus kiekvienas iš jūsų galite rasti kiekvieno mėnesio lape astrologiniam Palmyros kalendoriuje, kuriame lygiai taip pat galite rasti ir savo užduotus klausimų atsakymus apie užtemimus, apie tranzitus, apie Mėnulio tranzitus per zodiako ženklus. Galite rasti detalius Mėnulio ir Saulės kalendorių dienų aprašymus. Galite rasti ir runų ženklus, kurie galėtų būti talismanai ir amuletai kiekvienai dienai. O svarbiausia, rasite legendinius Palmyros ženkliukus, raudonus ir žalius, kur netgi nenorint gilintis arba neturint laiko gilintis į aprašymų lapą, užmetus vien akį į kalendoriaus lentelę, kuri yra štai tokia visokia margutėlė, galėsite pamatyti, ką tą dieną vis dėlto yra rekomenduojama veikti, ko nereikėtų daryti. Taip pat kalendoriaus pabaigoje rasite visų gyvūnų aprašymus, gyvūnų tai totemų aprašymus, tiek apie asiliuką zoroastrietiškai, tiek apie ugninio arklio metus, tiek apie Merkurijaus planetą kaip metų valdovę. Tuos pačius aprašymus rasite ir metų žvakės aprašyme, kurį visada galėsite paskaityti nuskenavę QR kodą ant žvakės pakuotės. Žvakę bus rekomenduojama užsitekti pasitinkant visus naujuosius metus, tiek mūsų įprastąją sausio 1, tiek kinų naujuosius metus, tiek zoroastriečių naujuosius metus, tai yra kovo 21. Žvakė dar praturtinta, saulei tekant, žvakė dar praturtinta spalva ir kvapais. Iš tiesų rasite dar ir aprašymus detalius, kaip sutikti tuos naujuosius metus, kokius vis dėlto papuošalus dėvėti, kokius šokius šokti arba jų nešokti. Reiktų trankiai švęsti, trankiai pasitikti tuos naujuosius, ar galbūt ramiau, labiau susikaupus. Visą tą informaciją rasite žvakės aprašyme ir žvakę galite įsigyti tik Smells Like Spells internetinėje parduotuvėje. Na, o kalendorių rasite jau ir mūsų parduotuvėje, ir interneto parduotuvėje, rasite ir Pegaso knygynuose didžiuosiuose, ir Vagos didžiuosiuose knygynuose, ir knygos.lt, ir patogu pirkti.
Taip pat nuorodas tiesiogiai galite rasti ne tik Smells-Like-Spells interneto parduotuvėje kaip produktus, bet ir tiesiai po šituo video. Na, o žvakės aprašymus iš tiesų galėsite rasti net 3 kalbomis šiais metais. Tai yra lietuvių, anglų ir prancūzų. Todėl jei kalendorius tik lietuviškai, tai žvakė gali tapti netgi puikia dovana jūsų ir nelietuviškai kalbantiems draugams. Abu šie nuostabūs produktai gali būti siunčiami į visas pasaulio šalis, išskyrus Rusiją. Nusipirkti juos galima internetu. Ką, Palmyra, mes galėtumėm dar pabaigai palinkėti žiūrovams ir galbūt labai trumpai, ko Lietuva, kaip mūsų ta tėvynė, kurią dar visą pusmetį mes turime ypatingai mylėti, ko ji gali laukti 26-aisiais. Ko gali laukti Lietuva ir ką mes linkime žiūrovams? Tuoj pat pasakysiu, bet dar vienos detalės, sakiau, prie detalių negalima kabinėtis, vis tiek noriu prisikabinti. Manęs dažnai klausia, o ką daryti su rūnų ženkliuku? Niekaip tu nepaaiškinai, 2 žodžius pasakyti. Ką daryti su rūnų ženkliuku? Kaip jais naudoti? Žmonės pasižiūri ir nežino, kaip tai. Visų pirma, pažvelgus į kalendorių, pasižiūrėti, koks tai yra rūnų ženklas, tą dieną, tada atsiversti kalendoriaus pabaigą, ar ne, ten, kur yra saulės parų aprašymai, mėnulio parų aprašymai ir rūnų ženklų aprašymai, juos galima tiesiog persipiešti detaliai ant lapelio popieriaus, galbūt ant akmenuko, galbūt ant odos gabalėlio, nes rūnos vis dėlto mėgsta tas natūralias medžiagas, ir galbūt tą dieną tiesiog įsidėti į kišenę, galbūt, nežinau, į rankinę ir vis galbūt netgi rytinės meditacijos metu vis vizualizuoti, vis pamėginti tą rūnų ženklą įsivaizduoti ir tokiu būdu jis galės tapti jūsų talismanu ir amuletu. Tai vėlgi ženklas, kuris suderintas, jeigu Palmyra savo mažuosius ženkliukus derina pagal daugybę astrologinių aspektų, tai rūnų ženklas kaip tokia vyšnaitė ant torto jau priderinta prie visų ženkliukų, aspektų, planetų tranzitų ir planetų judėjimų. Taip, iš tikrųjų norėčiau atkreipti dėmesį, kad tie ženkliukai tai yra į vieną vietą apjungta yra didžiulis kiekis astrologinės informacijos. Tai ne tik mėnulio diena, ne tik Saulės diena, tai yra planetų tranzitai, tai yra tam tikri laipsniai, geri, blogi. Yra toks didelis kiekis informacijos ir jūs nenustebkite. Štai, tarkim, ko būna, aš gaunu tokius klausimus, tarkim, pagal mėnulio kalendorių, tarkim, 14 mėnulio diena, o pas mane nėra paženklinta, kad tą dieną galima pradėti naujus darbus. Kodėl? Neatitikimas. Tam yra priežasčių, reiškia kažkoks blogas tranzitas, kažkur kažkas yra negerai. Ir nenustebkite, netgi jeigu bus kartais labai bloga diena, jūs žinote, pagal mėnulio kalendorių, ten beveik nieko blogo nepažymėta. Reiškia, tai dienai yra tam tikra planetų padėtis be galo palanki, kuri bent jau iš dalies sugeba tą didįjį tos dienos blogį kompensuoti. Tuo ir yra retas kalendorius, kad čia yra susumuota visas informacija, kad žmogui nereikėtų sukti galvos ir jis dažnai pasimeta, nes dabar daug žino ir mėnulio kalendorių, ir saulės, ir informacija pjaunasi, ir netitinka. Ir ką tada daryti? Tai šitas sunkus juodas darbas, kai reikia suderinti kartais visiškai priešingas informacijas ir rasti tą bendrą sprendimą ir yra atliktas kuriant šitą kalendorių ir atspindėta ženkliukų pavidalu. Žali gerai kaip šviesoforas, raudonį įspėjimas, kad atsargiai. O ko, Palmyra, vis dėlto palinkėtumėt 26-aisiais? Ko reikėtų mums laukti, siekti, apie ką svajoti ir kur save vis dėlto geriausia padėti? Kadangi tai bus vis dėlto Merkurijaus metai, kas yra Merkurijus? Mąstymas. Pirma, apgalvojam, apmąstome, aišku, įskaitant kylantį mazgą žuvyse, kaip mes įsiklausome į intuiciją.
Ir po to veikėme ir čia kalendoriuje buvo parašytas, man labai patinka senovės Avestos knygoje, tai šventų zoroastrietiškų knygų rinkinys Avesta, tas pagrindinis kelias - dora mintis, doras žodis, doras darbas. Toks galbūt ir būtų palinkėjimas. To linkime jums, kviečiame pasidalinti šituo video įrašu, nes jis liks iš tikrųjų Smells Like Spells paskyroje. Galbūt jis bus įdomus jūsų draugams. Nepamirškite paspausti patiktuko, nepamirškite pasidalinti šituo įrašu. Nepamirškite nupirkti galbūt geriausios ir įdomiausios dovanos tiek lietuviškai, tiek nelietuviškai kalbantiems savo draugams, kuri lydės jūs visus ir draugus lydės visus metus, tai yra metų žvakė. Nepamirškite įsigyti Palmyros astrologinio kalendoriaus. Tariame jums sudie ir linkime gražiausių, sėkmingiausių ir žaliausių ateinančių metų.